Sveiki, Marijampolės televizijos eteryje laikas žinioms. Netrukus laidoje matysite. Marijampolėje pradėtas statyti Sūduvos mokomasis šaudymo centras. Partizanų Tauro apygarda mini 70-metį. Kaip išvengti kombainų gaisrų? Marijampolės pakrašty šalia Via Baltikos pradėtos Sūduvos mokomojo šaudymo centro statybos. Tai bus unikali šaudykla Lietuvoje. Planuojama, kad pirmieji šūviai joje nuaidės dar šiemet. Marijampolėje kuriamas Sūduvos mokomasis šaudymo centras. Šiuo metu čia atliekami žemės darbai, lyginama teritorija, pilami ir tvirtinami pylimai. Rudenį erdves planuojama apželdinti. Ateinančiais metais bus pradėti šaudyklos statybos darbai. Yra programa minimum, programa maksimum. Programai minimum, tai aišku, užtektų, kad būtų įrengtas šaudymo vietos, kad būtų įrengtas taikinių sektorius, kad būtų kažkokios tai pavėsinės, mašinų stovėjimo aikštelės, kaip minimaliai tualetas privalėtų būti. Tai yra programa minimum. Programa maksimum praktiškai neturi ribų. Tai gali būti ir pastatas, kuriame būtų vykdomi seminarai, ir ginklų saugykla, ir ginklų remontas, ir gali būti net uždara pneumatinio šaudymo šaudykla. Sūduvos mokomasis šaudymo centras kuriamas Marijampolės savivaldybės ir Sūduvos medžiotojų sąjungos iniciatyva. Anot medžiotojų sąjungos pirmininko Pauliaus Sulecko, dabar abu iniciatoriai ieško lėšų šaudyklai statyti. Planuojama gauti pinigų iš valstybės ir savivaldybės biudžetų bei Europos sąjungos fondų. Sūduvos mokomojo šaudymo centro įrengimas kainuos apie 1 000 000 eurų. Pradėsim šaudyti jau dabar. O iki to absoliutaus tobulumo, iki to super lygio, tai mums niekas kelių tų neuždaro ir mes į lietai žingsnelės eisim ir padarysim geriausią šaudyklą Lietuvoje tikrai, bet aš galvoju, kad gal net ir Europoje. Šaudykla galės naudotis ne tik medžiotojai, statutiniai pareigūnai, bet ir visi norintys išmokti šaudyti ar treniruoti akies taiklumą. Marijampoliečiai turi keletą tūkstančių ginklų, todėl tikimasi, kad šaudymo centras bus populiarus. Čia bus galima rengti įvairaus lygio varžybas. Planuojama, kad tai bus unikali šaudykla, kokios dar nėra Lietuvoje. Ši šaudykla turės tokius specifinius parametrus, tai kad daugumoje Lietuvos šaudyklų nėra ilgų distancijų šaudymo. Čia bus 300 metrų, reiškia pagal esamą teritoriją, tai yra maksimali distancija. Taip pat 100 metrų bus. Bus 50 metrų bėgantis šernas. Jeigu čia dabar mane girdi šauliai, tai jie puikiai supras, ką tai reiškia. Taip pat bus naujoje Lietuvoje 35 metrai bėgantis kiškis. Bus rinktos tranšėjinės šaudyklos lėkštelių šaudymą, apvaliai aikštelė. Be abejo, bus vykdomas sportingas, lėkštelių šaudymo mėgimas sporto rungtis. Ir mes, aišku, taip pat draugaujame ir mus palaiko Šaulių sąjunga, kuri galės rengti savo įvairias varžybas. Ir turint tokią šaudyklą, ką mes planuojame, tai galime rengti bet kokias tarptautinės varžybas. Turėtų įsikurti ir lankininkai. Mūsų Marijampolės yra pakankamai nemaža šaudanti tokia bendruomenė. Ir tų trumpųjų ginklų, tų pistoletų, revolverių šaudytojai, tai praktiškai jinai tuo ir unikali bus ta šaudykla, kad čia bus visos įmanomos šaudymų rūšys vienoje vietoje. Dar kitas labai svarbus aspektas to darbo, kurį mes darom, nes iki šiol, mes juokimės, daug kas juokimės ir valdžios įstaigos, ir pareigūnai, ir tie patys šaudantys žmonės, mes juokimės iš savęs, iš savo valstybės ir iš savo teisės juokimės. Nes yra labai konkrečiai pasakyta, kur galima naudoti ginklą, kur galima mokytis jo šaudyti, kur galima šaudyti. Tai iki šiol mes tą darėm visur, duobėse, karjeruose, prie fermų, už fermų, prie miško, prie tvarto, už tvarto. Ir tai buvo visur nelegalu, visi tai mato, visi tai žino, bet visi tyli. Planuojama, kad pirmieji šūviai naujoje šaudykloje nuaidės dar šiemet. Rytoj partizanų Tauro apygardai sukanka 70 metų. Šiandien prie paminklo Skardupiuose, kur buvo įkurtas partizanų štabas, pagerbtas kovotojų už Lietuvos laisvę atminimas. Prieš 70 metų Skardupiuose kunigo Antano Yliaus iniciatyva buvo įkurta partizanų Tauro apygarda.
Ji vienijo Marijampolės, Šakių, Vilkaviškio, Kauno ir Alytaus regionuose veikusius ginkluoto antisovietinio pasipriešinimo dalyvius. Pagrindinis Tauro apygardos kovotojų siekis buvo atkurti visišką Lietuvos nepriklausomybę. Tai buvo viena svarbiausių Lietuvos partizanų apygardų. Rugpjūčio 15 dieną buvo įkurta Tauro apygarda. Vadas buvo Leonas Taunys Kovas. Dar Antano Iliaus pasiūlymu buvo sudarytas Lietuvos išlaisvinimo komitetas. Tauro apygarda nenustojo egzistuoti, jinai nuėjo labai garbingą kelią. Visi vadai, aišku, žuvo, bet didžiausias vadas buvo Antanas Baltusis Žvejys, kuris paskelbė, kad partizano organizacija yra karinė organizacija. Visi turi laikytis drausmės, dėvėti uniformas, turi būti skiriamieji ženklai. Antanas Baltusis žuvo 48 metais, vasario 2 dieną. Ir tada, iki to laiko šita apygarda buvo svarbiausia, galima sakyti, nes jis buvo didelis organizatorius. Tauro apygardos partizanų atminimą pagerbė savivaldybės vadovai, statutinių organizacijų atstovai. Savivaldybės vyriausiojo paminklotvarkininko įsitikinimo dabar labai svarbu išsaugoti atminimą žmonių, padėjusių galvas už mūsų laisvę. Pirmiausia, organizavome tų užkasimo vietų tvarkymą, radome tuos partizanus. Kartu su Lietuvos politinių kalinių tremtinių sąjunga, savivaldybės rūpesčių, verslininkų, rėmėjų pastangomis, tie žmonės pirmiausia buvo perlaidvytų į Tauro apygardos kapines Marijampolėje. Toliau mes tas vietas, kiek galima, jam žinome. Tai didžiausias dėmesys buvo skirtas Marijampolės miestui. Tai buvo pastatyta koplytėlė, Tauro apygardos paminklas Vytauto parke, buvo Ramybės parkas pilnai restauruotas, daug archyvų likę. Ir labai gerai, kad įveikia toks Tauro apygardos muziejus, kuris tuos renka dokumentus ir ten dokumentuoja, taip pat ir progina, renka ekspozicijas. Pagaliau tam muziejus yra įkurtas. Darbo dar daug liko, žinot, ir aš kreipiuosi tai šią minutę, nors tai atrodo, va, jau 70 metų prabėgo, bet vis tiek žmonės žinančius, ką nors apie Tauro apygardos partizanų kovas, apie visą pasipriešinimą, jeigu žinoma, kur nors yra užkasti dokumentai, tegu ateina, tegu praneša į savivaldybę, į Tauro apygardos muziejų. Iškilmingas partizanų Tauro apygardo 70-mečio minėjimas Marijampolėje vyks rugpjūčio 23 dieną. Įsibėgėjant javapjūtei, vis dažniau sulaukiama pranešimų apie laukuose užsiliepsnojusius kombainus ir kitą žemės ūkio techniką. Siekdami išvengti gaisrų ir nuostolių, ugniagesiai rengia kombainų patikros reidus. Rezultatai nėra džiuginantys. Per šiemetę javapjūtę Marijampolės regione jau liepsnojo 4 javų kombainai. Jie dažniausiai užsidega dėl netvarkingos kuro tiekimo sistemos, elektros įrangos ir besisukančių mechanizmų. Išlekiančios iš variklio išmetimo vamzdžio kibirkštys, trumpas elektros laidų jungimasis, ant velenų ir kitų kombainų mechanizmų apsivinioja šiaudai, į besisukančių būgnų mechanizmus patenkantys pašaliniai kieti daiktai taip pat gali tapti gaisro kilimo priežastimi. Daugelio tokių nelaimių galima būtų išvengti, jeigu prieš išvykdami į laukus kombainai ir kita žemės ūkio technika būtų tinkamai paruošta. Buvo organizuoti 6 reidai dėl javapjūtės, 4 iš jų organizavo Marijampolės valdyba, 2 Vilkaviškio tarnyba. Pagal bendruosius gaisrinės saugos reikalavimus kombainuose turi būti 2 gesintuvai po 4 kg bei privalomas nedegus audeklas. Viso Marijampolės apagavai surašyta 3 asmenims administracinių teisės pažeidimų protokolai už nesilaikymą taisyklių. Ir patikrinus kombainus, tai praktiškai nei viename nebuvo nedegaus audeklų. Turėjom 4 atvejus, tai būtent praktiškai, kaip ir minėjau, visose savivaldybėse, tai būtent Vilkaviškio rajone, Virbalės, Gižių seniūnijos, Šakių rajone. Pagrindinės priežastys, tai būtent reiškia pašaliniai kokie tai veiksniai, kibirkšties įskilimas, tai būtent akmenuko pasitaikymas arba išly būtent
kombaino elektros instaliacijos gedimai. Tai vat dvi tokios pagrindinės priežastys, kurios vyrauja būtent dėl, kas liečia dėl gaisrų, kilimų kombainus. Marijampolėje yra kelios viešosios erdvės, kuriuose kuriama šiuolaikinė miesto mitologija. Labiausiai intriguoja Pranciškos Butlerienės kačių glostymas tam, kad išsipildytų norai. Kas yra prietarai, tai tikėjimas, kad padarius vieną ar kitą ženklą, jūsų ateitis bus nulemta į gerą. Miestas be prietarų tiesiog gyvenvietė. Sakykime, norint sugrįžti į Lenkijos miestą Olštiną, būtina patrinti ten stovinčio Mikalojos Koperniko statulos nosį. O Italijos Veronos mieste palietus garsiosios Džiulietos krūtį būtinai aplankys meilė ir sėkmė. Marijampolėje pamažu irgi formuojasi savi miesto prietarai. Vienas iš paslaptingiausių – tai Pranciškos Butlerinės kačių kiemelyje. Paglostyti visas tris kates. Ir jūsų noras išsipildys. Žinovai sako, kad norai apie pinigus neįtraukti į išpildomų sąrašą. Kaip glostyti pagal plauką prieš kiekvieno asmeninis reikalas. Visuotinai paplitęs prietaras, kad norint sugrįžti į pamėgtą miestą, tai reikia į fontaną įmesti monetą. Nors fontanų kaip ir yra, bet manykime, kad suvalkietiški papročiai neleidžia pinigėliams fontano dugne užsigulėti. Dar vienas prietaras, kurio šaknys glūdi Balkanų šalyse, tai meilės pinų kabinimas ant tiltų ar tiltelio turėklų. Jis išplito 20 amžiaus antroje pusėje. Taip jaunavedžiai vestuvių dieną stengiasi užrakinti savo meilę amžiams, kaip sakoma, iki mirtis išskirs. Marijampolė tam tikslui yra skirtas specialus tiltelis. Bet yra porų, gal vedančių ar tekančių antrą kartą ir spinas kabinančių ant kito tiltelio. Gal dvi meilės šalia viena kitos negali kabėti. Paprastai meilės spinų raktai skandinami šešupėje. Bet yra vienas bet, jie ten surūdyja ir kaip tada su ta meilė, tik šešupės antį žino. Kilmingų vaiduoklių nesutikome, bet visada yra galimybė gausinti savo gimtojų miesto mitologiją, naujais prietarais ir ženklais, taip darant jį įdomesnį ir linksmesnį. Tad susitikime čia. Štai tiek informacijos paruošėme šiandien. Visiems gražaus savaitgalio, iki pasimatymo pirmadienį. Mezon įranga tik vienas euro centas. Neškis internetą. Mezon.lt Orų rubriką remia su Mani TV. Naujos kartos Seagate televizija. Informacija apie savaitgalio orus Marijampolėje. Ši naktis bus giedra be kritulių. Vėjas rytų, jo greitis 2 metrai per sekundę. Nakties temperatūra 15 laipsnių šilumos. Šeštadienį ir sekmadienį bus saulėta be kritulių. Pūs rytų vėjas 3 metrų per sekundę greičiu. Oro temperatūra apie 25 laipsnių šilumos.